Tai jo, čia iš tikrųjų yra viena iš pagrindinių temų mūsų pasaulyje, kurią tyrinėja mūsų kolektyvinė sąmonė. Tai va, yra tas tarytum įėjimas į tamsą, užmiršimas, kas mes esame, užsivėlimas tose visokiose abejingumų ir baime grįstose programose ir tada vis tiek atradimas savo kelio. Į šviesą, į tos vidinės šviesos, kuri vis tiek visada yra mumyse, atradimą ir išlaisvinimą. Tai čia aš kaip matau, čia yra turbūt jo, viena iš pagrindinių temų, kurias sielos šitame pasaulyje jau kuris laikas tyrinėja. Ir aišku, ir būna daug skirtingų sezonų tame. Tai buvo toks sezonas kažkada tokio užtamsėjimo. Ir dabar mes jau pereiname į tokį kolektyvinį pabudimą, prašviesėjimą. Ir aišku, ir buvo daug tų ir užtamsėjimų, ir prašviesėjimų. Čia daug, daug įvairiausių ciklų sukosi šitame pasaulyje. Tai prasidėjo. Bet dabar taip iš principo aš noriu pakalbėti, supažindinti, kad tiesa, jinai visą laiką yra įsišaknyjusi paprastume. Ir tas paprastumas yra paprastesnis, negu mes galvojame, paprastesnis, negu mes manome. Tai yra tiesiog beribė esatis čia ir dabar. Ir jos beribė savęs patyrimo kūryba. Jo, čia galima sakyti, yra fundamentas. Kad čia ir dabar yra viena beribė esatis ir tu esi šita esatis, tu esi. Va, čia yra tas fundamentas, kuris nesikeičia. Net jeigu to neįvardinsi, vis tiek šitas faktas lieka kaip blynas. Ir taip, ir tą galime matyti, kad jau viso to patyrimai, visokios mintys, nuomonės, pojūčiai, perspektyvos, jo visokiausi, visokiausi santykiniai patyrimai, tai jau būtų kaip ir tokiame kontekste galima būtų sakyti melas, ne? Nes tai neapibrėžia ir nepriboja ir nepaveikia tos fundamentalios tiesos tavo tyros esaties, kuri visą laiką yra tyra, beribė, čia ir dabar. Ir yra tik tas tobulas beribis čia ir dabar, kuris ir esi. Ir tame slypi beribis potencialas, beribė kūrybinė galia, su kuria mes galime vat, kurti visokias prielaidas, visokias idėjas, kaip mes esame. Ir va šitaip ir kūrėsi kūrinyje visata, sielos, inkarnacijos ir panašiai. Bet, nu tai va, tai čia galima sakyti, yra iliuzija. Visa šita kūrinyje, vadinama Maja, yra iliuzija, bet su pačia iliuzija nėra nieko blogo. Nes kartais žmonės va, taip labai, labai grubiai va, taip nurašo, kad va, čia viskas, kas įeina į iliuziją, jau yra kažkoks blogis, nes tai nėra, va, tai tarytum nukreipia nuo tiesos ir mes pamirštame tiesą. Jo, bet iš tikrųjų ta iliuzija ir tarnauja tai pačiai tiesai, tam pačiam tyrumui. Tai reiškia to tyrumo išraiška. Ta tyra esatis reiškiasi ir patiria save per įvairias patyrimines keliones, per kurias gali vėlgi save įvairiais kampais tyrinėti, atrasti, įvertinti, mylėti. Ja, ir kada yra šitas ryšys jaučiamas su tuo mūsų branduoliu ir taip, ir mes žinom, kad čia yra tik tais iliuzinis žaidimas, kuris skirtas vat, būtent tai meiliai, tam savęs įvertinimui, tai tada viskas vyksta harmoningai toje iliuzijoje, tada ta iliuzija nėra kliūtis, tai yra tiesiog mūsų tyrumo raiška.
kaip besąlyginė meilė veiksme, besąlyginė meilė bendroje kūryboje. Ir ta besąlyginė meilė taip pat leidžia taip įsitraukti į visą tą kūrybą, kol mes galiausiai galime pamiršti tą tyrumą, tą esminę tiesą ir pasimesti toje visoje raiškų įvairovėje, su jomis susitapatinti ir prisikurti visokiausių įsivaizduojamų problemų, kurios vėliau jaučiasi ir yra patiriamos kaip tikra realybė. Tai va čia yra tas kelias, tas toks gilus, gilus kelias į iliuziją, kurį mes nuėjome kaip sielas. Ir taip, ir šitame pasaulyje tas tapo įmanoma užmiršti savo ryšį su savo vidiniu tyrumu, su šaltiniu, su vienu beribiu kūrėju, kuris esame. Jo, ir kaip tai įvyko, čia sunku pasakyti. Kaip, kada tai įvyko, nes galbūt pradžioje dar nebuvo tos užmaršties, bet po to mes jo, vis labiau ir labiau įsitraukėme, bet vėlgi savo penkis pojūčius į tą atskirumo iliuziją, pradėjome įvairiai su ją žaisti, protas, konceptai ir tiesiog nuėjome labai giliai tą tyrinėjimo kryptim, kol galiausiai pamiršome, iš kur atėjome ir kaip sugrįžti atgal. Va, ir tada prasidėjo visos dramos, prasidėjo tokios visos kompleksinės grandininės reakcijos, kurios mus tarytum dar labiau sukausti tose iliuzijose. Ir mes prie jų pripratome netgi, va, kaip ir galime priprasti prie kančios. Ir netgi atrasti malonumą toje kančioje, vat, kas yra vienas iš didžiulių iššūkių dabartiniai visuomeniai, kad žmonės jau ant tiek priima kančią kaip natūralią tikrovę, jog jie net nesistengia iš jos išsivaduoti. Ir aišku, ir prie to paties visame tame žaidime atsirado tam tikrų jėgų, tam tikrų labiau sumanesnių, negatyviai orientuotas, sakykime, individų, kurie buvo suinteresuoti vat, manipuliuoti kitais, kurie tarytum mato mažiau, juos valdyti, juos pavergti. Ir vat, buvo netgi sąmoningai kūriamos įvairios programos mūsų civilizacijai, kurios buvo skirtos mūsų pavergti, vat, kad mes neprisimintume savo galios, kad mes neprisimintume savo laisvės. Ir kad galiausiai taptume vat, kaip paprasti paklusnus zombiai. Vat, ir galime tokių pavyzdžių matyti iš tikrųjų, net ir savo aplinkoje. Tai štai. Toksai vat, užvedimas vat, ant to, vat, toks biškį kontekstas. Aš noriu nešti tokią kontekstą, kad suprasti maždaug, kas vyksta. Tai va, susiformavo, sakykime, tas negatyvus ego, va, tas ta tokia programa, aš kartais tai vadinu kaip protas apgavikas, tai reiškia tokia, mat irgi iliuzinė, tarytum eina prieš tą tyrumą, iš kurio visa tai yra atėjo. Pats kūrinys lyg sukyla prieš savo kūrėją. Tai va, čia tas ir vyko mūsų pasaulyje, galbūt ir kai kuriuose kituose pasauliuose. Va, tokia tyrinėjimo tema yra. Bet vėlgi, visa tai irgi atėjo iš to paties kūrėjo, kad jis galėtų išbandyti save, išbandyti savo tiesos stiprybę. Nes taip, ta fundamentali tiesa, jinai vis tiek yra nesugriaunama. Ta mūsų dieviškoji kibirkštėlė, kurią mes ir esame giliai savo esybėje, tai jinai yra neužgesinama. Bet jo, jinai yra tokia paprasta, tokia yra, kad mes net, nu, taip praleidome, tiesiog, vat irgi nuo vaikystės augdami visokiausius pojūčius, vat ir tą baimę,
ir teisimą, bet kad tu esi blogas, tu esi nevertas, tu turi dabar ten stengtis labai, kad užsitarnauti meilės, pripažinimo ir taip toliau. Ir jo, ir mes, va čia, kai ateinam tyrit su atvirom širdim, va, kaip tos besąlygiškai mylinčias sielas, sakykime, tai mes taip viską besąlygiškai ir sugeriame, mes neturime va, tų filtrų, kad atfiltruoti, kas ten va, yra rezonansė, kas ne. Aišku, tas vis tiek yra jaučiama, tas disonansas, jisai vis tiek jaučiasi kaip kažkas ne taip, bet ir mes dažniausiai visą gyvenimą su tuo gyvename ir jo, ir po to būna, kad mes jau ir priprantame prie to disonanso ir netgi pradedame jį ginti. Kartais galite pastebėti, vat, kaip jūs bandote pateisinti tas mintis, nuo kurių norite išsilaisvinti. Aš ir pats tam mačiau vat, įvairius tokius šablonus, kurie vat, tarytum skatina neevoliucionuoti, neperžengti savo tų ribų, bet atvirkščiai pasiduoti, priimti kažkokį aukos vaidmenį, pralaimėtoją, nes taip atrodo patogiau, lengviau, neišsišokti, neišsiskirti, visokie tokie dalykai, visokios tokios programos pasireiškia. Ir aišku, ir vat, tų programų tikslas ir yra apsimesti tavimi, kad čia tavo balsas, vat, ir kad tu pilnai vat, susitapatintum su tom programom ir jomis gyventum. Net neklausdamas, vat, ar čia iš tikrųjų aš taip noriu vat, veikti, ar aš iš tikrųjų noriu, norėjau vat, ten, tarkim, tą pasakyti, arba tą padaryti, arba taip jaustis. Tai va, tas ego, vat, kaip ir sakau, ta mūsų tiesa arba besąlyginė meilė, jinai yra visiškai paprasta ir absoliuti ir neįveikiama, tačiau baimė, vat, kaip vienas komikas sakė, turi geresnį marketingo planą, jinai moka parduoti savo idėjas, moka įtikinti, vat. Čia vat, ir pasireiškia tas iliuzijos meistriškumas, kad jinai tampa labai labai įtikinama per visokias istorijas, kada mes labai įsitraukiame į įvairiausias istorijas ir galiausiai priimam jas kaip realybę ir nebemokame atskirti, kad yra ta transcendentinė realybė, kuri visą laiką lieka atvira ir neapribota jokių istorijų. O tai yra tas mūsų dieviškasis aš esu, kaip stabilus beribio kūrėjo sostas, iš kurio mes turime visą savo laisvąją valią irgi, tas istorijas atsirinkti tarp tų istorijų, atsirinkti tarp būsenų, kaip būti. Tai va, šitas visą laiką yra mūsų galioje. Ir visą laiką yra irgi ta gili vedanti meilė, išmintis. Šitame soste, va, nes tai yra tarytum visos begalybės susikirtimo taškas, va, tu esi ta dieviška kibirkštėlė, tobuloje harmonijoje su viskuo. Nes tu esi viskas, patirianti save unikaliu būdu. Tai štai. Ir taip, ir netgi kada va, evoliucionuojame, santykinai tobulėjame, tai va, lygiai taip pat tobulėja ir tas šešėlinis ego. Bando tada slėptis už visokių dvasinių sąvokų, už visokių pasiekimų. Bet galima vis tiek, jeigu gerai pajaučiame, įžvelgti tas tokias tendencijas, vat, kurios yra tokio negatyviai egoistinio pobūdžio, kur aš prieš tave. Tas visas toks lyginimasis ir bandymas atrodyti didesniu už kažką ir vat, kažką sumažinti, save išdidinti, kas vis dar vis tiek veikia iš to tikėjimo trūkumo arba tikėjimo, kad savo kažkiek kalte. Tai kada mes susitapatinam su tuo trūkumu, nepakankamumu, kalties jausmu, kad aš esu netyras,
Tai tada mes pradedame statytis netikrus šarvus, pradedame slaptus karus, pradedame visai suktai naudoti savo protą, kad tarytum apgudrauti kitus, apgudrauti pasaulį, net nesuvokdami, kad mes patys save apgauname. Nes vėlgi tiesa yra labai paprasta, jeigu, tarkim, tau kažkada atrodo, kad tu turi labai labai sunkiai stengtis, labai sudėtingai galvoti ir kentėti, kad jaustis gerai, kad jausti pilnatvę šitame gyvenime, iš akimirkos į akimirką, arba jeigu tau atrodo, kad tai yra kažkur ateityje, va čia viena iš didžiausių iliuzijų, tai va, tu jau esi šitame burte. Nes vėlgi, tikrovė yra tokia, kad absoliuti pilnatvė, laimė, taika, besąlyginė meilė, tai yra natūrali tikrovė, kuri esti be pastangų. Bet va, kažkas pakeša mintį, kad to nepakanka, man reikia daugiau, man reikia dar tą kažkaip susitvarkyti ir panašiai. Ir tada ir atrodo jo, kad pat jeigu aš priimsiu šitą akimirką kaip absoliutų tobulumą, tai viskas, aš sustosiu. Tada tarytum sustos gyvenimas, aš nustosiu tobulėti ar panašiai santykinai, bet čia vėlgi yra dar viena iliuzija. Iš tikrųjų, tai atvirkščiai, kuo labiau mes įvertiname šios akimirkos tobulumą, tai tuo labiau tas tobulumas skleidžiasi, vėlgi per šią akimirką, per mus. Ir tada taip, kartu su tuo ateina įkvėpimas, va jau tas tyras įkvėpimas, kuris ateina iš pilnatvės, kada tau nereikia niekam nieko įrodinėti, kada tu žinai savo vertę, savo tyrumą ir tiesiog ties tuo vėlgi veiki, būni pilname nuolankume tam. Tai reiškia, būni paprastas, tiesiog jo, tai gali pasireikšti per kompleksiškumą, per kūrybą, per technologijas. Jo, čia visa tai yra tiesiog skirtingi įrankiai, skirtingos priemonės. Bet va, tame tada tu pradedi jausti sveiką balansą, kad tu niekur nepersistengi ir tuo pačiu niekur savęs neprilaikai. Tas toksai natūralus ritmas, ta natūrali mūsų gyvenimo tėkmė, kada mes nei prilaikome tos tėkmės, bet vėlgi iš savo kažkokių iliuzinių susirūpinimų, nei per daug stengiamės tą tėkmę kažkur stumti, vėlgi iš kažkokių ribojančių įsitikinimų. Nes kur tu pastumsi ir ko tu lauksi, jeigu tu esi vienas beribis kūrėjas savo beribėje kūryboje, kuri neturi pradžios ir pabaigos. Ir viskas vis tiek visą laiką pasireiškia ir yra patiriama esamajame momente, kuris yra amžinas. Tai štai, vat, taip mes galime atskirti tikrovę nuo iliuzijos, nuo kliedesio ir tada tapti jau sąmoningi kūrėjai toje iliuzijoje, kurie tampa tiesiog jo kaip tavo magiška raiška, per kurią tu tarnauji tam pačiam tyrumui, ir tai reiškia, kad tu matai tą tyrumą savyje ir tu matai tą tyrumą kituose. Vat kaip yra tas posakis namaste. Tyrumas manyje atpažįsta tyrumą tavyje. Dievas manyje atpažįsta Dievą tavyje. Ir viskas. Ir čia nebelieka kažkokios konkurencijos, teisimo, tu pradedi atvirkščiai vertinti tą visą raiškų įvairovę, jos grožį ir tiesiog taip, tas veda į tokią vientisą, harmoningą, bendrą kūrybą.